Dėl vedimo tvarkos Emanuelis Zingeris. Jo. Mėly bičiuliai, aš visgi norėčiau simboliškai pridėti savo balsą prie Audronio Ažubalio projekto. Ačiū. Tai bet ar jūs dalyvavot posėdį tuo metu? Tai aš buvau. Nes jeigu nebuvot posėdį, tokio žanro, kaip balsų pridėjimo, nėra pas mus. Atsiprašau, aš tada, mielas Jurgi, reiškia, aš norėčiau pridėti moraliai paremtą projektą, palikti, kad mano balsas buvo už, galit neužskaityti balso, bet aš noriu pasakyti, jūs mane galit uždrausti, aš remiu, ačiū. Tai fiksuojam moraliniam kontekste balso pridėjimą, bet ne tame formaliajame. Saulius Skvernelis, prašau. Solidarizuojuosi su gerbiamu Emanueliu ir man morališkai prašau pridėti prie to pačio, kur prisidėjo Emanuelis. Gerai, nesunku pridėti dar vieną tokį balsą, bet matau, kad reikės pildyti Seimo statutą ne tik balsavimo patikslinimui, bet ir moraliniams palaikymams kai kurių balsavimų. Ar Ligita Girskienė irgi taip pat? Aš noriu irgi, kad mano balsavime praėjusios savaitės dėl poligonų, kur buvo žemės paėmimas, užskaitytumėt už kaip moralinį balsą. Ačiū. Na, jeigu mes pradėsim visoje sesijoje pridėti moralinius balsus, nežinau, kur čia sustosim, tai gal tada grįžkim prie formaliųjų dalykų. Petras Gražulis, prašau. Gerbėmėjai, visi mes esam krikščionys, žinom, kad žmogus turi ne tik tai kūną, bet ir sielą, dvasę, tai Emanuelis Zingeris dalyvavo dvasiškai. Ir tai dar svarbiau. Nu, jūs dvasios dalykus matyti gerai ten suvokė, tai jeigu taip matė, turbūt taip ir buvo. Tai, kolegos, dabar vis dėlto surimtėkim. Tai dabar, kaip sakiau, vyriausybės ataskaitos pateikimas –